Sveiki! Jūs žiūrite Delfi TV laidą Sportinė forma. Ir šiandien mes kalbamės su pirmuoju nepriklausomos Lietuvos olimpiniu čempionu disko metiku Romu Ubartu. Tai visai neseniai, gegužės 26 dieną, atšventėte labai gražų 60 metų jubiliejų. Tai vieni žmonės priima tuos metus kaip naštą, kiti sako, kad jauni lieka visą laiką. Kaip jūs tuos į tai žiūrite? 25 dar buvau jaunas, tiksliai jaučiausi. Čia atsikėlęs ryte jau pajaučiau kažką. Nes pradėjo sveikinti visi skambė, žinai, nu galvoju, kažkas tai jau matyti, jau mane į senukus įrašė. Vyrai, su kuriais žaidžiu krepšinį, sako, nu, jis yra šeimų su grupė, tai visi vyresni už mane, žinai. Nu, gerai, sakau, gerai. Bet, žinai, jeigu rimtai, tai nu, dar nesijaučiu, kad 60 metų, jeigu taip sunku pasakyti, žinai, nes tas toks dalykas kino savaip jaučia. Aš jaučiu taip kol kas. Įmatyti, kai ta, žinai, biškiai nueis toliau, tai visi, žinai, šventės tos visos, taip, taip. Nu, tada tik pradėsi mąstyti, kas kaip. Ir užsimirši, gal per darbus, per viską, per kažkokius tai užsiėmimus, žinai. Aš manau, kad svarbiausia užmiršti visą tą, kad tu 60 turi. Treneri, esate pirmasis nepriklausomas Lietuvos olimpinis čempionas, tačiau ant prizininkų pakilos lipiau 1988 metais Seulo olimpiadoje, tad tuomet iškovojot sidabro medalį. Kokį ten pritrūko iki to aukso? Buvo stiprus priešininkas, aišku, pirmiausia, Jurginas Šultas, aišku, aš pastojus su jo konkuruodavau ir gavosi taip, kad jis aplošė mane per Seulą, o aš aplošiau jį per Barcelonoje, tai gavosi vienas ant tų svarbesnių varžybų. O taip, nu, buvo visokių tokių, nes Vladivostoke buvo stovyklas surengta ir aš biškį apsirgau tenai. Čia vienas dalykas. Antras dalykas buvo, kad mano treneriai kažkodėl tai iškvietė iš stovyklas, vat jis atskrido į Vladivostoką, iškvietė į Maskvą, dėl kažkių tai ten pasas kažkas ar kas. Vėl be trenerių treniravosi beveik 2 savaitės kažkur tai, nu beveik. Tai vat tie dalykai, matyti kažkiek tai kokį metrą, pusantrą galėjo atimti man kaip rezultatai. O tada galbūt ir su Šultu galėjau pakovoti. Aišku, buvau pasiruošęs iš tikrųjų gerai ir, nu, matyti sėkmės trūko biškį. Va tokie va, dalykai, o psichologija buvo normaliai, aš niekada negalvodau, kad pralošiu. Jeigu eini varžybas, tenkis galvoti, kad išlošti. Yra stipresnių, taip, nu, bet tu nepasidėk savus pirmiausia, norėk nugalėti. Nu, skaitau, kad antrą vietą irgi neblogai olimpiadai. Jurgenas Šultas, tai tas pats, kurio rekordas iki šiol dar yra disko metimo sektoriuje. 74 metrai, čia yra fantastika ir aišku, ir nežinau, pats ilgiausias turbūt iš lengvos atletikos šakų. Aišku, yra žmonių, kurie iš tikrųjų gali pasikesinti. Tai, buvo... Aš kaip tik norėjau klausti, ar įmanoma jį iš viso pagerinti dabar? Manau, kad taip, dabar nes turėjau tą šansą Virgis Alekna, tiksliai turėjau, jeigu jisai būtų kažkur tai gaudęs vėjus, kaip pas mus sako diską metime, nes pas mus vėjas turi svarbą didelį. Ir kai jisai mesdavo 70 metrų, pavyzdžiui, stadione, paprastam, su didžiom tribūnom, tai nuvažiavęs į tos stadionus, kur žmonės važiuoja rekordą daryti, jis iš tikrųjų galėjo pagerinti rekordą. Dabar, aišku, yra švedas, Staklis, kuris iš tikrųjų, manau, gali būti, kad net pasikesins, jis nėra dar senas, kiek ten tų metų, 26 ar 7 ar kiek, tai čia pats žydėjimas yra, reiškia, disko metimą, ir aš manau, kad jis Virgio klaidos nepadarysis, kaip tik, kad nors nuvažiuos pasiruošęs kažkur tai tokį stadioną, kur vėjai, ir gali pagerinti. Nes žinau, kad buvo metimo, iš tikrųjų tolimų ir pasvirgė, ten visiems 105 metrų girdėjo, ten, žinai, Pietų Afriką, ar kuris, kad ten prie vandenino, kur didžiuliai vėjai. Nu, vienu žodžiu, yra žmonių, kurie gali. Andrius, nu, kodėlgi ne? Jeigu irgi pavyks kažkur tai pagauti kažkokią tai sąlygas, formą, sutaps sėkmė, viskas, nu, manau, kad įmanoma. Na, vienas reikšmingiausių ir tikriausiai ir Lietuvos sporto istorija, tas laimėjimas Barcelonoje, kuomet laimėjote olimpinį auksą. Gal galite atskleisti truputėlį tą užkulisiuosius, kas ten vyko, kaip vyko? Ar tas laimėjimas, vėlgi, ar tikėjotės atsistot ant aukščiausio prizininko pakilos, ar tai nutiko tiesiog jau varžybų metu, patikėjote, kad galit laimėti? Manau, kad aš norėjau laimėti, taip galiu pasakyti, nes vienas iš stipriausių buvo tuo metu disko metikų ir važiuoju olimpiadą, gerai pasiruošęs palyginimas. Nu, turėjau nedidelę traumą, bet jinai taip, nu, galbūt šiek tiek sutrūkdė.
Ir žinojau, kad ir treneris mano, aš prisimenu mano amžinatilis trenerį Vytautas Jaras, ir, reiškia, Rauostė su savo anūku stovėjo, kai mumis vežė prie lėktuvą, jisai stovėjo, taip žinai, ir na, mačiau, kažkaip net širdį taip sugėlės, kad nu negaliu apvilti. O kitas atvejas tai buvo, kad mes pirmą kartą dalyvavom kaip nepriklausomas, reiškia. Pridavė tai, tai ne? Pridavė svorio. Tam. Ir kažkokia tai ir džiaugsma, bet kartu atsakomybė. Nežinau, kad iš manęs tikėjosi ir valdžia visi, ir Artūras Paviliūnas, olimpinio komiteto, vat, reiškia, prezidentas Lietuvos. Ir jie labai daug padarė, kad aš tą vat, savo, reiškia, laimėčiau. Nu ir manau, man pavyko, o iškulisiai, nu kokie ten iškulisiai, atvažiavau į tą, reiškia, kaimelį, ten buvo, nu kaip visada, žinot, brūzdėjimas mėnes, tik tai nori kažkur tai nueiti, kad tik tai užsimiršk, kad ne olimpiadą atvažiavai, kažkokia ten, nežinau, banketas į mišką pasi, kažką tai tokio, žinai. Nu, aš manau, man tas pavyko ir, ir tą parodė, kai aš, reiškia, numečiau tą kvalifikaciją, pirmą metimą, lengvai, nu iš tikrųjų, nu taip lengvai aš dar ne, kvalifikacinį vat, normą nebuvau vyžęs, 66 metrai, tai, tai atėjau tik ir išėjau, žinai. Nu, po dviejų dienų, reiškia, buvo finalas ir jaučiu, kad ateinu kažkas taip, blemba, ryte taip ir apsinuodėjau kažką, tai kažkas tai vėl neturka, ar jaudinuosi. Nu. Nu, aš dėl savęs tai nepastebėdavau, aš į varžybas eidavau, aš, nu, galiu pats susikaupti ir, reiškia, man nebuvo to jaudulio tokio, kad ten, nu, stogas važiuotų, reiškia. Ir po pirmų dviejų metimų, biškį, jaučiausi gandau, nes ten ketvirtas ar penktas einu, tai sakau, nu vėl mane, ką daryti, reiškia. Nu ir pradėjau, po biškį susikopiau, suimėjau savo rankas, žinai, ir pradėjau tas rezultatus gerinti. O ir žiūriu, kad ir priešininkam nelabai eina tas, nes kiek supratau, ten oras buvo, tai nekoks. Aš žiūriu, kad jūsų rezultatas 65 metrai 12. Tai sakau, čia nebuvo labai aukštas, o pasiruošęs buvo, nu, aš manau, 68 metrų tiksliai buvo pasiruošęs. Ir čia vat, ar gali būti, kad oro sąlygos buvo tokios labai karšta ir drėgnas oras. Jis toks biškį spaudžia, net kaip galva ir viską, ir diską turbūt. Ir priešininkus tas pats, aš matau, nu, blemba, kas čia darosi, žinai, galvoja. Ir ta, kai labai buvau nustebęs, kad šito rezultatą man pakako išlošti, aišku, laimėti. O paskui, nu, aišku, išlošiau, tai vat, tą vėliavą gavau iš amerikonų, ten, žinai, kuris, reiškia, amerikonai, kurie atvažiavo iš Amerikos, lietuviai, reiškia, davė vėliavą, sėdėjau, ten. Pasveikino priešininkai, Jurginas Šulūnas pasveikino, tai pato, kaip čia, mums, paskui, žinai, aš tai vėliau pranešiau, žinai, bet neleido toliau bėgti, nes kažkas tai vyko ten, ar bėgo, kažkas tai mane stabdė, nu gerai, grįžtau. Tai to tradicinio rato neteko? Ne, nesigavo, tik apibėgo aplink sektorį, ten aplink tos visus, žinai, nu ir viską, žinai. Nu, o paskui kas? Nu, paskui jau euforija prasidėjo. Tai iš pradžių net nepajaučiau to, bet paskui jau pradėjau jau, žinai. Susveikinimais tikriausiai pajautėte, ne? Nu, gerbimas Landsbergis pasveikino iš karto į tribūną, kai išėjau, čia iš karto žiūriu su savo palyda, viską. O, tai buvo irgi, žinai, sveikinu, ačiū, žinai, šiau ten. Nu, ir žinai, ir taip ir gavosi. Ten. Ar naktį miegojate treniai? Nu, sunkiai buvo užmygti, žinai, ant ryto, atrodo, atsijungiau kažkito visą naktį, tai tas, žinai, nu, žinai, vat vis tai, jo, tai gavosi, žinai. Nu, ten paskui galė, reiškia, olimpiados, kai susirinkom ten visi, žinai, ant vejos prieš olimpinį, reiškia, visą mūsų tą kaimelį, mūsų Lietuvos delegaciją, nu, krepšininkai visada čia užvedinėja visus, sunešėm visi, kas beliko ten, nu, ir puota buvo tokia, kad ten, va ten tai aš nemiegojau, tai žinai. Ten, žinau, visus gaivino biškį Živatkauskas, reiškia, visus ten padėjo ir man, iš mane palaikė, ten sako, Roma, einam, užtenka, einam miegoti. Nu, aš jau buvo tokių dalykų gerų, žinai. Ten paskui mums laistė štais, iš kažkur tai gavo šitos gesintuvus, pradėjo laistėti visus aplink Australą ir kas ten išbėgo, žinai, nu, šiuo, man galvoju. Nu, žodžiu, buvo įdomu. Euforija buvo didelė, aišku, bet pats tas pajautimas laimėjimo atėjo daug vėliau ten. Po 10 dienų, po mėnesio kažkur, kai pradėjom vaikščioti po visus tos priėmimus, po viską, žinai, ir ten daugiau pavargau, negu treniruodamas, žinai. Nes visiem, žinai, tokia neįprasta aplinka buvo, biškiai. Nu, vat aš manau tiek kažkiek, tai, nu, aišku, ant pedestalo, kai stovėjau, kai pirmą kartą grojo gimną Lietuvos, ten vėliavą kėlė, nu, super buvo. Šito užmirš neįmanoma, žinai. Na, o koks momentas po olimpiados jau kitais metais planavote sudalyvauti pasaulio čempionate? Jo, be reikalo, reikėjo man palisėti. Nu, ir ten
atsitiko tai, kad aptiko jūsų organizme tų draudžiamų medžiagų. Mhm. Kas nutiko, kodėl taip atsitiko ir nenorėčiau apie ir kaip tai kalbėti. Jautėtės apskritai vat, sunku per tą diskvalifikaciją ketverių metų vėliau? Nenoris kalbėti apie tai, bet kažkas tai atsitiko taip, kad vieno žodžio buvo visokių ten ginčių su lengvai atletika federacija, ten, negaliu sakyti, bet visokių dalykų ten buvo, tokių, kai dabar analizuoju, yra tokių dalykų, kurių aš negaliu pats paaiškinti. O 4 metai tai buvo sunkus metai, nors aš iškvietė mane, reiškia, valdžia sporto. Romai sako, ką darysim, reiškia, 4 metai yra didelis laiko tarpas. Kaip sportuosi ar netoliau? Buvo tokia kalba. Sakau, aš noriu. Bet sakau, reikia ten tikrinti, pastoju Lietuvoje, aš turiu būti tikrinamas pastoju, jūs turite nusiūst mano mėginius, pastoju ten kažkur ar į metus kartą, ar 2 kartus kažkaip tai. Norėjo, sako, gerai, mes tai palaikysim. Čia, aišku, Artūras Paviliūnas daugiausia, nes čia jo dėka aš ir likau sportą ir žinau, kad labai daug padėjusi. Bet dabar, kaip galvoju, tai ko gero reikėjo man išėti, nes vis dėlto 4 metai yra didžiulis laikas. Man buvo 302 metai, 303 jau. Ir aš kaip baigiau jau 307. Ir dabar, kai aš prisimenu, kaip tik 307 metai prasidėjo visas išliniai traumas. Vat ateina riba pas sportininką, kad, manau, tas yra ir pas visus, 307-40 metų, kad pradeda tos senos jaunystės kažkur tai buvasios. Ir vat čia matyti, iš pradžio atrodo visas gerai prasidėjo, viskas, 65 mėčiau, išėjęs jau, 60 ten Šveicarijoje, 64, 70 ar kiek aš numečiau, Dinamos, vėl numečiau 64. Ir paskui tą traumą išlindas. Koja pasitempio, vadinamas užpakalinis nervas ir šakės. Technika sugriuva, viskas sugriuva ir vat matyti ten jau, ar gamta sakė, ar iš viršaus sakė, Romai, laikas dėti, kaip sako krepšininkai ant kabinti, o čia batelius ar kaip, ar diską padėti kažkur, tai po stiklo ar ką, žinai. Teko matyti, vat aš dabar kaip analizuoju, sportininko gyvenime yra lygos, bet va šita lyga yra pati didžiausia, tai išeiti į sportą. Tu kai susirgi jie ir visą laiką nori spratės, kuo ilgiau. Va čia yra matyti, kaip tu susitvarkai savo psichologiją. Buvote pačioje karjeros viršūnėje, galima pasakyti, sportinės formos pike. Ir tik tai galima paspėlioti, ką būtumėt nuveikę per tuos 4 metus, jeigu dar būtumėt sportavęs ir varžęsis. Aš manau, kad būtų ir rezultatų kitų geresnių, gal kokių geresnių. Manau, kad į varžybą būtų išloštų kažkų. Juk dar viena olimpiada, Atlantos olimpiada 26 metais, kur galėjot realiai lipti ant prizininkų pakilos. Prizininkų nežinau, bet kad kažkur tai 8-ukė tiksliai galėjau, žinai. Nes amžius visien jau būtų buvęs, bet visien atėjo nauji, Rydelis atėjo, kuris buvo tuo metu viršūnė, žinai. Jau nekalba Baltarusiai, kurie iš tikrųjų, jie stiprus ir, bet niekados nebūdavo ant tiek stiprus, kad ten disko metime mestų tiek. Tai aš pastebėjau vieną dalyką, kai ateina jauni žmonės, jiems laikas užleisti, nesinori, bet laikas užleisti jiems vietą ir dabar matau, tas pats vyksta ir Virgis tą pamatė. Atrodo, kai tu jaunas, viskas, tu niekados neišėjusi, tu lyderis, tu nugalėsi. Jaunimą taip žiūri, vyrai plakai. O paskui žiūri artėja ir laikas užleisti. Tada aš žinau, tas yra, kad išmintis ateina tik tada, kai tu, kaip sakoma, daisi jau amžiai. Mano, pavyzdžiui, 28 metų dabar mano galva, išvengęs būčiau daug visokių nesąmonių ir klaidų ir traumų, manau, taip pat. Nes buvo toks atvejis, kad jau sportuot beigiu, 87 metais traumą turėjau tokį, kad man pasakė, Romai, viskas, eik į sportą, negalėsi. Tai ačiū Dievo, čia susėmėm, pradėjau vaikščioti per žmonės, Romai sako, palauk. Pradėjom simuliacijos daryti ir išgyjo, žinai. Nuvažiavom į Berlyno, stovyklą, tai reiškia, Jaras, intuiciją turėjo žmogus. Romai sako, nebijau, nes aš buvau stogas važiavom, aš negaliu nieko įprimti, net kaip suktis negaliu. Sako, davai, einam pašokinėti. Treneris, sako, tu ką? Ir dar sako, vieną koją. Jau galvoju, šakas, iš jūsų lūšių. Bet žinai, pašakinėjau. Sekančią dieną man nebeskauda pėdos. Įsivaizduojant, kiek treneris turėjo intuiciją. Ir prasidėjo, ir vėl aš pradėjau kilti viršų tada. Jūsų asmeninis rekordas yra 70 metrų 6 centimetrai. Taip. Ar dabar, kai pagalvojat, galbūt
technikos dalykus visus įtraukiant viską, ar galėjote mesti dar toliau? Galėjau. 100%, dabar, kai mastau, 2-3 metrus galėjau toliau mesti tiksliai diską. Buvo tokių dalykų, kur aš technikoje iš tikrųjų niekaip negalėjau išvengti ir negalėjau ištaisyti. Nes mano karjeros pradžioje, kai aš dar buvau grinai toks jaunas, Panevėžy, aš ant tiek buvau fanatikas, įsijungiau paskui į diską, kad pradėjau mėtyti bet kur. Ir pradėjau mėtyti nuo žolės. O žolės, žinot, kas yra? Slido. Tai aš vat, daugiau užėdėjau, o šitą koją pakel, nu, aš žinau, kaip technikoje, labai pasyviai. O čia reikia aktyviai ir iškart į sektorių eiti. Va šitą klaidą mane ir... Ir todėl mane skaitydavo daugiau jėgos metikų, o ne greičio. Bet jeigu būtų va, biškį va, šitą klaidą išteisyta, aš būčiau artėjęs per to greičio metimo. Čia yra granai rezultatas plus. Nu, atskaitau, 2-3 metrai iš tikrųjų. Psichologiją aš buvau pasiruošęs, nes treniruočių net rezultatai buvo geriausias mano 73 irgi su kapeikom. O 71, 71,5 gana dažnai lėgdavo. Tai vat, nu, taip išėjo. Ar disko metimas buvo tas sportas, kurį nuo pat pradžių ėmėtės, ar galėjot pasukti ir kažkur kitur dar? Daug ką dariau. Krepšinį žaidžiau, rankinį žaidžiau, tinklinį kartais irgi pažaisdavo. Nu, šuolinkų sakiau, jau buvau, bėgimą ten internete prarėjau visus, nors iš manęs bėgikas, aišku, nekoks. Gal biškai sprintas, taip sako, kad metikai gali ant 300 metrų sprinterius aplenkti. Šitą aš tikiu. Buvo visokių tokių žaidimų. Galėjau, aš manau, galėjau ir krepšinį, aš manau, žaisti, bet sako, rankinį galėjau neblogai, nes prisimenu, ten būdavo tos tarpklasinės, tai įvarčius įmečiau ir iš vidurio aikščius mesdavo. Ant tiek ranka buvo, smagi būdavo. Nu, manau, kad taip. O tos sporto šakas buvo. Man žaidimės sporto šakas irgi labai artimas, jaučiu pagal savo tą natūrą, žinai. Nu, bet diskas nugalėjo. Manau, nepasi... Nėra tos klaidos. Nesuklydo. Nesuklydo. O disko metime jūsų galvo, kas yra svarbiausia? Talentas ar tas juodas darbas? Ar vėlgi mišnys kažkoks galbūt? Super klausimas, žinok. Visi va tą klausė, aš visiems atsakau, talentas, tai čia 10% gali būti. Tu gali būti koks talentingiausias. Bet jeigu tu nedirbsi disko metime, tu pasiliksi ant tos, reiškia, kiek tavo talentas leido išėjti rezultatą. Nes disko metimas, pirmiausia, jis turi būti stiprus, koordinuotas, šoklus, greitas. Vienu žodžiu, visas tos, kas tinka ir kitom sporto šakom, bet ši čia ypatingai. Nes mūsų sporto šaka yra tokia, nu, biški, va tas judesys per šoną, reiškia, yra neįprasta žmogui. Yra įprasta žmogui va šitas judesys. Iš to reikia ilgiau lavinti viską. Ir va šitas judesys, va tai sukimas ypatingai turi būti koordinacija gera. Nu, žodžiu, visi, nu, aišku, aš netmetu tokio, ko gero, vieną iš didžiausių tokių, tai fortūną. Nes vat, aš jau pastebėjau, yra tokių talentingų vat, žmonių, kurie viską atrodo turi. Bet vat, nėra vat, kažko, tai vat, nu, dega per varžybas, negali. Vat, skaitau, čia yra vat, tas ir psichologinis dalykas, bet skaitau ir fortūną. Turi turėti šitą vat, kažkokį tai iš viršaus palaiminimą, kitaip kalbant. Nes visur tas pats, žinai. Žurnalistų irgi atėjo, aš manau, tai ir kažkaip tai... Vedė kažkas tai. Nu, tai mane tas pas. Nors aš pat tai iš vis negalvoju. Olimpinių čempionų tap. Oi. O čia mano, vat, reiškia, mano žemietis, geras, kai tau draugas, Stasys Petkas. Tik mes su juo ten futbolą žaidinam prie to Juknaičiuose, prie to kanalo. Ir Stasys prisimino, aš biškai primiršau. Sakė, sėdėjom to kanalo krantą ir tuo metu vyko olimpiada. Stasys sako, kaip būtų gražu nuvažiuoti olimpiadą, žinai. Tuo metu jisai. Stask irgi turi tokią gerą nuojautą kažkokią, žinai, tokią. Nu, tokie matyti sutapimai. Matyt, kažkur tai eina į pasąmonį ir tu ta paskui bandai tą įgyvendinti. Tokie dalykai įdomus. Baigęs karjerą, jūs vėlgi likote sporte, tapote treneriu, treniruojate iki šiol. Su kokiais didžiausiais iššūkiais teko susidurti, vat, imantis šito darbo? Aš to atvirai galiu pasakyti, sportuoti buvo lengviau. Daug lengviau. Nes treneris pasirodo turi ne tik mokėti tą, ką tu mokėjai, žinai, sportą, dar papildomai daug ir psichologijos ateina ir metodikos prisideda tokios, kurios tu turi žinoti. Ir pasirodo, ta metodika keičiasi. Galbūt nesikeičia pas mus techniniai dalykai daug, tie, kurio sektoriai. O vat metodikos ten atsiranda naujos visokios, reikia ir sektos dalykos. Ir aš pastebėjau dabar, kai atėjo tas amžius interneto, žaiškia, tie vaikai, kurie jie daugiau žino, negu, pavyzdžiui, aš, kuris augęs tuo metu, tų, reiškia, nu, produktas tų laikų, žinai, ir va ta, žinai, biškiai yra
atsilikimas toks, kaip tik va tuose dalykuose prieimimas tos informacijos, žinai, aš pastebėjau šitą. Kas suspėjo, tas suspėjo, kas ne, tai ne. Ir tie vaikai reikalauja, matos, kai jie žino ir kartais net bandai save sustabyti, nes matos, kad darai klaidą kažkokią. Net aš esu pastebėjęs, žinai. Nes ant tiek ir jie matos kažką tai nesutinka, ar ką yra. Nu ir bandai prisiderinti, žinai. Nes trenerio darbas dabar irgi toks yra gana toks įdomus, bet kartu yra sunku, žinai. Reikia mokintis paprasčiausiai ir viskas. Na, labai džiugu, kad Lietuvoje ta disko metimo mokykla yra, na, turi kažkokį testinumą. Va, po jūsų atėjo Virgilijus Alekna, po Virgilijos atėjo Andrius Gudžius. Na, nėra ten tokios skylės, kaip būna kituose sportuose, kad po kažkokio didelio šuolio į viršų atsiranda tokia tuštuma. Tai iškart paklausiu apie Andrių Gudžių, ko jūs stebite ir jo dabar karjerą, na, kokios jo galimybės yra sugrįžti į tą vėl aukščiausią poziciją ir sudalyvauti tokio olimpiadoje ir galbūt net atsistoti ant prizininkų pakylos. Aš manau, kad galiu garantuoti, kai jisai tą gali padaryti, jeigu susitvarkys su savo, reiškia, traumom, su viską. Nes tos dvi varžybos išloštos pasaulio čempionatas Europos parodė, kai jis iš tikrųjų gali, reiškia, laimėti varžybas aukščiausio lygo. Olimpiada, nu, olimpiada biškai yra tokia skirtingas varžybas, negu, pavyzdžiui, pasaulios, ar nežinau, ten būna ir netikėtumų visokių, bet Andrius iš tikrųjų gali. Matai, yra problema ta, kad lieka metai dabar, jie atidedami. Kaip sportininkas sugebės va tą laikotarpį pasiruošti, bet savęs sustvarys savo psichologiją, kuri dabar visiems važiuoja, aš garantuoju. Taip, taip, dėl tos nukeltos olimpiados. Ir dabar aš girdėjau net atstaklis, švedai ten daro neįly... Kaip paaiškinti? Varžybas per internetą. Reiškia, jis vienas ten savo kaimę mėta, tas prisijungia internetą ir per internetą žiūri ir matuoja, kas toliau numes. Nėra va tokio dabar kaip vieno. Nu, sakau, čia fantastika dabar. O Andrius, aš manau, sakau, jisai pilnai gali mesti virš 70 metrų, nes aš Portugalijoje mačiau, jis palengvėtą diską metė beveik 76 metrus, o palengvėtas yra kilogramas 800. Mhm. Tai reiškia, atimam 4 metrus, tai 72 metrai gaunasi 2 kilogramai. Tai jisai pilnai galėjo mesti tuo metu, reiškia, ir 2 kilogramus. Ir olimpiada, nu daug dievė, kad ta olimpiada įvyktų ir prizas Andrius galima planuoti. Manau, kad jis dabar, aš girdėjau, net ir dabar mėto ten kažkur tai po 68 metrus dabar lekia diskas. Tai reiškia, rodo, kad jis laiko tą formą ir turėtų būti vienas stipriausių disko metikų tuo metu. Džiugu labai. O taip. Iš tų jaunųjų, ar turim kažkokią perspektyvą, kažkokią ateitį? Nu, yra vat vienas mano, irgi pas mane treniravosi, Domantas Poška, jisai, skaitau, gana talentingas vaikas, bet irgi priklauso nuo jo darbo, nuo jo, kaip jisai ir fiziškai stiprės, jam svarbiausia, ir psichologija, jis turi neblogą, stiprią, tai matė, o daugiau kol kas vat tokių, kad ryškių žvaigždžių, kurių jaunų, kurie, aš manau, jos atsiras, nes dabar Andrius laiko frontą, kaip sakom, jam tik tai 20, kiek Andrius, 28 atrodo, ar kiek metų, aš tiksliai nežinau. Tai reiškia, tai jisai pilnai gali dar, nu, kokius 5-7 metrus sportuoti. Nu, per tą laiką, aš manau, kažkas turi atsirasti iš tokių gabesnių vaikų, kurie, nes Lietuvoje, nu, nebūna. Nu, dabar aš neįsivaizduoju, kas turi nutikti Lietuvoje su mūsų dvimetriniais vyrais, kurie turi rankas viską nutrūktų, tą, nu, negali taip, netikiu, žinau. Nu, tikiuosi, žinau, kad taip, kad atsiras kažkas tai. Testinumas bus. Jo, turėtų būti. Kiek, kaip dabar jūs leidžiat laiką, kiek judesio yra jūsų gyvenime, kiek gal dar paimat tą diską į rankas, nežinau, ar pabando dar kada tiesiog jokų dėliai pamesti? Na, ką aš galiu pasakyti? Diską aš paimu į rankas, bet mesti jau. Žinai, yra kitų dabar užsiėmimų, reiškia. Aš esu tokiam veteranų klube, reiškia, solelita, krepšinis, tenisas, žinai, ir subūrės mūsų ir Abramavičius, Apolinaras, reiškia, mūsų prezidentas, reiškia. Ir mes, kaip sakoma, tam verdam tose sultise. Ir jeigu to nebūtų, aš matau, kaip vyrai ateina, nu, ne tai, kad jie nervuoti ateina, bet ne tas. Kai mes pažaidžiam kažką, įsikrauna, visi laimingi, kalbos, viskas,
Ir sako, pareinam namo, tai žmona gali ant mūsų ką nori daryti. Mes neramu, žinai, jos įsikraunam, žinai. Nu, aišku, dabar, biškiai, tenisą esam pasinešę, lauko tenisą žaidžiam, reiškia. Esam tokie šeši žmonės kažkur, kurie vat, turim savo tokį ratelį ir lupam, žinai. Nes aš... Be sporto negalėtumėt? Ne. Nes aš, kiek suprantu, jau 27 metai širdelė mano jau tokia, žinai. Kartais pasimatoju pulsą, kai pastairė, ten būna 48, 46, reiškia, tviksniai, nu, tai jau didelė širdis, reiškia. Ir reiškia, aš tai 3 dienas nebūnu, kažką nepajudu, sunku. Tai dabar balkone dar turiu gantelius tokius, išeinu, reiškia, pasikulnoju gerai viską, tai jau be šito neįmanoma matyti. Ačiū, daug dievo, kad ilgiau galėtum, žinai, judėti, kad nebūtų tokiam kokių dalykų, nes, žinai, su amžiom išlenda visokie negeri dalykai kartais. O daugiau ką, nu ką, pasivaikščiu, būtinai, ten pas mane prie namų yra kalnų parkas netoli, reiškia, tai nuvažiuoju, ir po tos kalnus, žinai, o kojytė sudirba gerai, žinai, ten visiems linkėčiau pavaikščiotis kalnai, žinok, čia toks užsiėmimas, ir ten gamta, viskas, žinai, ir žmonių nėra tik daug, žinai, nu, praeina ir viskas, žinai, o tokie užsiėmimai, aišku, tu turiu ten, o dabar pradėjau knygą skaityti, žinok, nu, įdomus dalykas pasirodo, anksčiau skaitydavau, bet nebuvo tarpas, kai kažkaip buvo nutraukęs, dabar knygą skaitau, na, aišku, televizorius, nu, čia, žinai, internetą pasižiūrė, ten tas informacijos visas. Gyvenimas, aš manau, net daug skiriasi nuo kitų žmonių, tai galbūt aš galbūt daugiau judu. Taip, viskas tas pats. Esate puikus pavyzdys. Ačiū Jums, treneri, už pokalbį. Jums dėkui. Ačiū. Jūs žiūrėjote Delfi TV laidą Sportinė forma. Iki kito susitikimo kitą savaitę.